Sveiki, mėlyje Tadadet Kazino Lietuvos krepšinio lygos čempionato kovų gerbėjai. Su jumis sveikinamės iš Klaipėdos Švyturio arenos. Gali nešti į kovą Dainius Adomaitis, paprasčiausiai labai maža gynėjų rotacija. Ir bus priverstas leisti pailsėti vienam kitam savo kariui. Adomaitis čia, Martynas Mažeika. Du taškai ir pražangų su kamuoliu. Beje, Kažinas yra geriausias kovotojas dėl atšokusių kamuolių Neptūno komandoje. O čia Laurynas Bieliauskas. Oras bučiuoja antrajame ketvirtyje. Bieliauskas iš karto atakuoja ir Vaidas Čepukaitis, ir Dovis Bičkauskis. Tokias situacijas turėtume matyti dažniau, kai tik kamuolį gauna jaunasis talentas. O Dovis Bičkauskis persivarės kamuolį. Gali pataikyti, žinoma, visi puikiai supranta, tačiau nepadaro to Šorokauskas, o Vaidas Čepukaitis. Rosik ekipa, o Neptūnas trečiadienį žais mačą Turkijoje su Ušako Sportivu. Čia Rajus Grantas. Kartą vis tiek tikėtume, kad kamuolys įkris į krepšį. Larry Drew labai gražus įdėsys ir gražus taškai. Kurie šiandieną žaidžia labai nesėkmingas rungtynes, keičia Laurynas Bieliauskas. Šulskis iš aikštės krašto meta ir pataiko. Toliau nepasiduoda rungtynėse, tai turėtų patikti klubos ir galiams, nepaisant to neigiamo rezultato. Dar lieka kelios sekundės iki ketvirčio pabaigos. Šulskis baigia trečiąjį kėlinį tiksliu 20 metimų. Aštuoni taškai iš eilės. Vytautas Šulskis. Tu daug gražių pergalių Utenai. Mindaugas Girdžiūnas priverstas atakuoti paskutinę atakos laiko sekundę ir pataiko. Ir nepataiko. Toliau Galdikas ir vėl puikiai apsigina Larry Drew nuo tikso atakos. Visiškai neturėjo galimybės išmesti kamuolį. Kalbėkime vis garsiau iki rungtynių pabaigos. Paprasčiausiai tokios nemalonios tendencijos. Čia Ovidijus Galdikas. Mantas Jucikas yra žaidęs ne tik nacionalinėje krepšinio lygoje, yra žaidęs ir egzotiškame. Vaidas. Čepukaitis į varžovų komandos krepšį. Du taškai į sąskaitą bus įrašyti. O Dovis Bičkauskis kokį perdavimą iškišo Čepukaičiui. Kokį bloką savo ruoštų užrašo tas pats Tadas Klimavičius. Dirba viršvalandžius ir puolime, ir gynyboje. Galutinis rungtynių rezultatas yra 75-60.